Akivaizdu, kad blogos rungtynės mums, akivaizdu, kad ta savaitė mums nepadėjo pertraukos, praradom tą play-offų ritmą ir akivaizdu, kad ne visi supratom, koks yra etapas play-offų. Treneri, kiek komanda išbalansavo 3 Markuso Fosterio pražangas per pirmasis 2 minutės? Tai gali atsitikti, bet kuriuose rungtynėse. Tai reikia teisingos reakcijos. To čia negali būti išsibalansavimo, čia gali visko būti. Tokiuose rungtynėse gali mes viską pramest. Gali kažkas greit pražangų prisirinkt, gali kažkoks keistesnis švilpukas būti, bet tai yra krepšinis. Ir tos reakcijos turi būti teisingesnės. Antrą kėlinį pabaigai net šokinėjo, tai rodydamas žaidėjams dėl neišnaudotų pražangų limito, ar čia mes pusfinalio etape atsirėmėm į koncentracijos stoką? Čia jau paminėjau, kad ne visi supranta turbūt, kur esam. Kad reikia, jeigu tokiam sezono etape reikia aiškinti, kaip svarbu yra tą pražangą padaryti antro kėlinio pabaigoje, tai nereikia čia net komentarų. Dar grįžtant trenerį prie Fosterio, po jo trečiosios pražangos, jis buvo išimtas iš rungtynio ir pirmojo pusėje daugiau nežaidė. Ar čia buvo kažkokia žinutė Fosteriui, kad dėl susikaupimo, kad jis nežaidė pirmojo pusėje? Ne, tai jis turėjo 3 pražangas, tai kokia žinutė, jeigu aš jį leidžiu dar žaisti, tai 4 pražangą gausis iš vis iš rungtynio tada išeis. Jokios čia žinutės nebuvo, paprasčiausiai norėjom, jeigu jis nežaidžia pirmojo rungtynio pusėje, kad turėtume žaidėją bent jau antrojo rungtynio pusėje. Kaip bandysit padėti žaidėjams suprasti etapo svarbą per šitas 48 valandas iki sekančio mačo? Žaidėjams nemanau, kad tokiam etape reikia padėti suprasti. Jeigu jie nesupranta, nu, tai bandysim, aišku, kažkiek aiškinti, bet nemanau, kad čia yra kiekvieno asmeninė, kaip pasakyti, erdvė ir jis turi įeiti ir kitas rungtynės kitaip. Mes šiandien nepirmavom nei vieną minutę. Kaip galvojat, kiek tokia pusfinalio serijos yra apie taktiką, kiek labiau apie norą ir kovą? Manau, kad vis tiek pirmas kelios rungtynės tikrai daug taktikos yra, o tos jau lemiamos paskutinės rungtynės daugiau jau yra apie tuos niekieno kamuolius, apie tą griuvimą ant parketo, apie tą atkovotą kažkokį kamuolį, apie tą geresnę pražangą, apie tą stipresnę pražangą ir panašiai. Čia yra pirmos rungtynės, tai tos taktikos buvo šiandien nemažai. Nors toks ažiotažas buvo intamas didelis, Vilniaus derbis pusinalė po daugybės metų, bet tik 4000 sirgalių. Ar jūsų nenustebino toks skaičius tribūnose? Ne man klausimas, kiek susirinko, tiek susirinko, džiaugiamės, kas ateina ir deja, šiandien nesuteikiam jiems to malonumo stebėti šitas rungtynės. Atsimenu, prieš porą metų Rytas padarė tokį įėjimą žirgų, po pirmų pralaimėtų rungtynių Lietkabelį, finale nutarė gražinti seriją į Džip areną. Ar tokių svarstymų šįmet nėra, jeigu ir sirgalių nėra toks didžiulis būrys tribūnose? Irgi čia klausimas ne man, bet smėgat jau mes turim sutartį su didžiai arena ir mes žaisim visas rungtynės, kiek aš žinau bent jau. Treneri, dar kalbant apie patį žaidimo organizavimą, atrodo, kad dažnai strigote, kaip jums atrodė, kokios tai buvo didžiausias priežastis, kad to strigimo poliame? Visų pirma, fiziškumas, rungtynių fiziškumas, nereikia nurašyti ir tikrai geros vilkų gynybos. Kitas dalykas, žinojom, kokie jie yra geri pirmoj fazėj kiekvieno derinio, kurį mes žaidžiam. Turim būti geresni su pratesimais derinių ir nereik čia, kaip pasakyt, turim žaist kartu, nereik nuspręsti rungtynių vienam žaidėjui, kitam žaidėjui turim žaist 5, turim žaist kartu ir tą, ką mes darėm visą sezoną. Kaip ir užsiminėt apie tą gynybą, tai Fosteris tiek, kiek žaidė, tai prieš jį šiandien Tayloras arba Turmanas sėdėjo, kaip iš jūsų trenerių pusės, tai keičia situaciją šioje serijoje, kad nebe Beručka gina lyderį. Žiūrėsim daugiau video, spręsim, turim pamatyti, kodėl mes pralaimėjom rungtynės, išsiaiškinti ir rytoj nuspręsti, ar darom kažkokius pakeitimus ar ne. Kad Tayloras dengia Markusą, tai vienas geriausių jų gynėjų yra. Turmanas taip pat dengia Markusą, bet kaip kada kamuolys įgijo, nedėjo.
Turim žiūrėti rungtynės, ant karšto labai sunku, o analizuoti ir ruoštis kitom rungtynėm. Kalbant apie ketvirtą kėlinį Salimono, po Salimono taškų su pražanga, praeidamas krepšininkas šiek tiek liūdė jūs pečiu, tai galite vertinti kaip provokaciją galima? Ne, ne? Ne. Žaidėjas atsiprašė ir čia nėra nieko panašaus. Sveikinu visų pirma žaidėjus, manau, kad tos pirmos rungtynės laiką tokios būna truputėlį nervingos ir ta komanda, kuri pirma susitvarko labiau su tais nervais, su tai įtampa, tai turi geresnius šansus. Šiandieną tai buvo mes, bet iš kitos pusės reikia suprast, kad tai yra viso labo 1-0 ir manau, kad penktadienį viskas vėl prasidės iš naujo. Šiandien 1-2 ryto žaidėjai galbūt buvo ryškesni poliume, bet tiek Markusas Fosteris, tiek kurie perimetro krepšininkai buvo pristabdyti, kas geriausiai veikia prieš juos ir kiek esat patenkintas darbu. Aš galvoju, kad tokiose rungtynėse tau kažkokios taip tam tikri taktiniai sprendimai gali padėti, bet visų pirma tai yra asmeninė gynyba, individuali gynyba, kontaktas, fiziškumas ir aš galvoju, kad tiek Rytas nori taip žaisti, tuo keliu eiti, tiek ir mes norim tą daryti ir aš galvoju, kad penktadienį mes galim laukti tų rungtynių dar fiziškesnių. Aš manau, kad jos nėra gal kažkokios labai gražios ten žiūrovam, sunkios teisėjams, bet iš kitos pusės tai yra, manau, vienintelis kelias abiem komandom būtent per tą fiziškumą bandyti įsitraukti tokias rungtynės. Treneri, kiek tokias serijos yra apie taktiką, kiek apie norą ir kovingumą? Nu, manau, kad antras variantas yra kažkiek tai realesnis, nes vis tiek mes jau žaidžiam ketvirtą kartą šį sezoną ir kitas dalykas gerai, Rytas turėjo savaitę laiko po Jonavos ruoštis, mes iš vis turėjom keletą tik tais dienų po Neptūno, tai nu, logiška, kad tu per kelias dienas tu taktiškai labai kažko neprisiruoši, tai manau, kad yra gana normalu, kokiais tu bėgiais važiuoji 8-9 mėnesius, nu, anksčiau ar vėliau vis tiek kažkuriam rungtynių momentu tu išlysi į tą, su kuo tu žaidi visą sezoną. Kokius niuansus norėtumėt pataisyti per šitas 48 valandas? Nepaisant to, kad mes šiandien kovėmės kaip išprotėję 20 ryto kamuolių puolime, tai yra, neatsakyčiau, nearti jų skaičių, o jie dar net ir gerokai viršijo tą skaičių. Tai manau, kad vienas iš tų aspektų būtų tie atkovoti kamuoliai ir vėlgi tam tikri dalykai, kuriuos norim pasilaikyti savo. Kaip galėtumėt pakomentuoti tokią slogę Vaido Kariniausko pastarąją atkarpą? Pakomentuočiau taip, kad mes turim šiai dienai, taip Garisonas iškrito Bruksas, bet mes turim 11 žaidėjų pasiruošusių žaisti. Ir manau irgi logiška, kad tokiose rungtynėse tu atsirenki kažkiek trumpesnę rotaciją. Visi turi būti pasiruošę, tiek Vaidas, tiek kiti, kurie žaidė mažiau. Ir Vaidas yra, sakyčiau, pilnaverčiai pasiruošęs mums padėti vis tiek. Kaip Mekavulu ir Minio tai sekasi užmaskuoti Garisono Brukso netikti? Sekasi, tai Regimantui nėra vėlgi nauja kažkokia pozicija, jisai tam kai kuriuose klubuose žaisdavo toj penktoj pozicijoje ir turėjęs ir gerų atkarpų, taip kad manau, kad tiesiog tenka didesnis krūvis, bet visa kita jie susitvarko pakankamai gerai. Dar grįžtant prie Fosterio, lyginant su reguliaruoju sezonu, tai Beručkas stovėdavo prieš jį, šiandien Tayloras, Turmanas, kas lėmė galbūt tokį pasikeitimą ir kaip tai veikia šiandien? Aš kaip ir minėjau, mes su jais turėjom tris tarpusavio rungtynės, kažkas veikia, kažkas ne, normalu, kad abi komandos daro tam tikrus, kaip sakyt, pakeitimus, adjustmentus, nežinau, taip kad vėlgi iš mūsų pusės buvo kažkur tais tam tikrų pakeitimų, kurie kažkur davė naudos, kažkur tikimės, kad duos ir likusiose rungtynėse serijai. Taip pat ten Tayloras skaudžiai nukrito ant Radzevičiaus, Tarmano susiemęs už baudos, kiek neramino tokie ženklai iš auklėtinių. Nu, ypatingai po paskutinių rungtynių su Klaipėda, tai kiekvienas tas nukritimas, jisai labai skaudžiai atsiliepia, kada tu žinai, kad į sezono galą, kaip sakytos, atkarpos tarp rungtynių, tie tarpai vis mažėja ir to atsistatymo yra vis mažiau, taip kad manau, kad vėl aš nieko nepasakysiu, tiek mūsų štabui, tiek ir ryto treneriam lygiai taip pat tokie momentai, manau, kad nėra patys maloniausi. Kokių tribūnų tikitės namų mačia? Kaip sakot? Kokių tribūnų tikitės namų mačia? Tikiuosi, sakyčiau, kažkiek ir pilnesnių tribūnų, o sakau, svarbiausia būtų geros rungtynės ir žiūrovam jos patiktų ir su gera atmosfera jos būtų.
trenerių rungtynių pabaigoje, kai jau buvo viskas aišku, tarsi rodėte komandai, kad nebereikia daryti paskutinės atakos, bet vis tiek atliko dėjimą Minetas. Ar čia labiau galima tai nurašyti prie emocijų, ar turėtumėt visgi pastabą savo auklėtiniui tą akimirką? Aš žiūriu taip paprastai, nesvarbu emocijos, ne emocijos, bet jeigu varžovų komanda tokioj situacijoj ginasi, tu turi pulti, tai aš nematau tame nieko čia, tu prasme, nieko asmeniško, aš tokiuose momentuose visą laiką, manau, pagarbą turim jausti vieni kitiem ir tikrai nebuvo nieko asmeniško ir aš nemanau, kad rytas tai turėjo priimti kažkaip tai asmeniškai. Prieš derbį tarsi buvo didžiulis ažiotažas, vis dėlto Vilniaus du komandas susitinka po ilgą laiko tarpo, bet tik 4000 ir gali, tribūnas yra nustebina jūsų va, toksai skaičius. Kažkiek nustebino, kaip ir kolega klausė, kokių tribūnų tikiuosi penktadienį, tai kaip ir sakiau, pilnesnių. Tai aišku, savaitės vidurys, vėlgi galbūt žmonės skaičiuojasi kažkur, kad bus tų rungtynių dar į priekį daugiau, taip kad kažkur tai sumetimais ir buvo jų mažiau, bet sakau, aš apskritai atmetus tą skaičių atmosferą šiandien buvo labai gera. Akivaizdu, kad šitoje serijoje laukia kaip ir priešiška atmosfera Vilkų komandos, žinant, kad rytas ir gali vis tiek yra daugiau, kiek akcentuoja, sakykime, žaidėjams nesivelti kažkokius konfliktus ar panašiai. Nu, aš pasakysiu taip, kad jūs man parodykit rungtynės, kada mes turėjom nepriešišką atmosferą, ta prasme, žaisdami ar tai su Rytu, ar tai su kažkokia kita didesnė Lietuvoje komanda, taip kad mes tą žinom, mes tą jaučiam, mes to tikėjomės ir mes tikimės, kad viso to ateinančiose rungtynėse bus dar daugiau. Kristupas Žemaitis gynyboje prieš Fosterį išskyrė Taylorą ir Kristupo manimo būtent jis buvo svarbiausias stabdant Fosterį. Pritarėte Kristupo nuomonį, kalbant apie gynybą? Taip, procentaliai paėmus Jeffas daugiausia laiko, kaip sakyt, gynėsi su juo. Manau, kad mes čia visi eskaluoja tą temą, kad Tayloras jisai anksčiau būdavo tik tai gynybinis žaidėjas ir stabdydavo elitinių žaidėjus, koks, sakyčiau, yra galbūt net ir Fosteris, kalbant polime, visi išskiria, kad jisai ten polime kažkaip tais negali žaisti ir panašiai, nors priešingai ten kai kuriem ekspertam galiu pasakyti, kad aš jį tik raginu daugiau polime žaisti. Taip kad, sakau, jisai savo darbą dirba puikiai, sakau, iš ankstesnių laikų jis turi gerą kūną, jis turi patirties ir sakau, aš tikimės, kad panašiai jisai sustovės ir kitose rungtynėse. Vilkų klubas sąlyginai naujas, bet pritarėte nuomonį, kad galbūt patirties svarstyklės yra lygios, turint omeny tai, kad Vilkų komandoje nemažai rinktinės žaidėjų, patyrusių žaidėjų? Kažkiek taip, aišku, čia vėl tas klubas naujas, nenaujas, bet kuriuo atveju yra sunku susiklijuoti tau taip greitai, žinant, kad ryto kai kurie žaidėjai 3-4 metai klube, taip kad nėra, sakau, kaip tikrai, ta prasme, kad patirties mūsų žaidėjai tokiose rungtynėse turi, bet viskas eina apie tai, kaip mes esam susiklijavę per visą sezoną kartu kaip komanda. Toje raudonoje ir galių minėje buvo ir grupelė žydrai apsirengus ir galių iš krepšio. Kokią žinutę norėtumėt perduoti Vulfs ir galiams po šios pergalės? Linkėčiau toliau mūsų palaikyti. Aišku, norėtųsi galbūt jų ir daugiau, bet lygiai taip pat tikrai jų pagal skaičių galbūt ir nedaug, bet svarbiausia, kad mes visą sezoną, nesvarbu namų išvykos rungtynės, mes jaučiam tikrai šiltą jų palaikymą ir mes, sakau, net ne tam, kad skaičių, bet būtent tai grupiai žmonių mes iš tikrųjų stengiamės dėl jų ir norim atiduoti tą duoklę. Treneri, ketvirtam kelinyje buvo ryto spurtas 9-0, Fosteris sumetė 5 taškus. Nebuvo to vidui jausmo, kad vėl prasideda iš po paskutinių tarpusavio rungtynių, kai ketvirtam kelinyje 20 taškų jis sumetė? Aš galvoju, kad tokio lygio žaidėja kaip Fosterį visas 40 laikyti uždaryta nelabai. Manau, kad nei viena komanda dar šį sezoną to nepadarė, tai normalu, kad jisai tos atsakomybės kažkur tai siemėsi. Kad tie flashbackai grįžo į kovo mėnesio rungtynės, negaliu pasakyti, nes daugiau mažiau mes jas vis tiek kontroliavom kažkiek tais geriau. Bet, sakau, faktas, kad nu, jisai yra tikras komandos lyderis, yra irgi patyręs ir bet kurio rungtynių metu tu turi tikėtis iš jo kažkokios tai reakcijos.